Sugrįžau turbūt dėl to, kad supratau, kad aš neturiu pasirinkimo. Yra tik vienas variantas - eiti toliau, bandyti, nes grįžti ten, kur buvau, jau nebegalėjau ir nenorėjau. Nelyginant, sakykime, pirma pakopa buvo toks pabandymas tiesiog paragauti visko po truputėlį iš skirtingų pusių, o antra pakopa tai yra, čia aš jau suvalgiau gražų patiekalą, kurio labai labai norėjau. Ir būnant čia aš supratau iš tikrųjų, kas yra laimė man. Ir pasirodo labai paprasta. Laimė man tai yra, kai tu viduj, savo širdyje, tu jauti ramybę. Kai viskas nurimsta, tu nepergyveni, tu nestresuoji, pati savęs neaitrini klausimais, o kas bus, o kaip aš išgyvensiu, ką aš veiksiu, ką aš darysiu, kai ateina ta ramybė. Tai yra tikrai palaima. Ir tada jautiesi laimingas ir tada yra prasmė būti.